shall fall. Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes vargome su Dawn of War 3. O tau nebuvo keista, kad aš neprašiau šito žaidimo? Paklausė JC Dentas ar tojo, kai tas pasiūlė Dawn of War 3 apžvalgos kopiją. Paprastai JC Dentas yra pirmas asmuo, kuris griebia bet kurį žaidimą, kurio pavadinimas prasideda Warhammer, nesvarbu Fantasy, 40K ar Age of Sigmar. Tačiau niekas nenorėjo mirti ar juo labiau vargti prie Dawn of War 3, žemiausio serijos taško ir vilties, kad iš Relic išeis kažkas gero praradimo. 41. tūkstantmetis. Žmonijos dievas imperatorius paskutinis 10 tūkstančių metų praleido įkalintas auksinėme soste ant gyvosios mirties slenkščio. Jo imperija apglėbusi visą galaktiką, milžiniška gotikinė sistema, kurios dydis ir nežmoniškumas yra protu neapriepiamas. Milijonai paprastų vyrų ir moterų kasdieną grumėsi dėl jos išgyvenimo, stodami prieš ateivius, išdavikus ir demonus. Kosmo desantininkai Space Marines yra geriausi žmonijos kariai, antžmogiai kosminiai vienuoliai ir genetiniai imperatoriaus ainiai. Gabriel Angelos, mūsų pažįstamas Blood Ravens kosmo desantininkų vadas, nepaklūsta inkvizitoriaus paliepimui ir nusileidžia padėti planetos Cyprus gynėjams nugalėti įsibrovelius orkus. Tačiau planetoje taip pat yra pakankamai gudrus ir svarbiausia populiarus tarp žaidėjų orkų vadas Gorguts. Čia atvykęs ne šiaip sau, o ir netrunka pasirodyti pranašystės kelius sekantys eldarai. Kur mus tai nuves? Niekur. Dawn of War 3 yra įrodymas, kad nors Games Workshop dalina žaidimų licencijas kiekvienam bent apsimetančiam mokėti programuoti, ar net per langą į studiją įskridusiems balandžiams, leidimas žaidimą daryti AAA studijai nėra tos problemos sprendimas. Jau turime Eternal Crusade, kuris į klausimą, kaip padaryti Battlefield stiliaus 40K žaidimą, jei visos rasės tokios skirtingos, atsako, tiesiog padaryk Battlefield su 40K rūbais. Koks skirtumas? O Dawn of War 3 yra tai, kas atsitinka, kai studijai neleidžia daryti mobą, o ji to labai labai nori. Techniškai žaidimas vadinasi RTS. Bet visi įrodymai žaidžiant rodo, kad labiau trinamasi prie League of Legends nei Dawn of War 1. Bazių statymas grįžta, tačiau pagrindinės štabavietės negali pakeisti, o daugumoje kompanijos misijų turi būtinai jos neprarasti. Ir be to tai yra vienintelė vieta, kur gydosi tavo elitiniai daliniai. Na, žinai, kaip grįžus į bazę mobą. O elitiniai daliniai yra tie vieninteliai svarbūs veikėjai žaidime. Į misiją ar daugelio žaidėjų mūšį gali pasiimti tris tokius dalinius. Nuo vardinių veikėjų kaip Gabriel Angelos iki didžiulių Knights ar net būrelio terminatorių. Tik kitaip nei mobą, tu jiems nei keli sugebėjimų, nei perki daiktų. Atsimeni, kaip viena iš kelių gerų Dawn of War 2 savybių buvo dalinių tobulinimas ir apginklavimas kompanijoje? Surprizas, čia to nėra. Herojai yra apibūdinami keliais žodeliais, labai tinkamiems mobo veikėjams. Tank, Nuker, Assassin. Ir kiekvieną kartą numirę šie herojai sugrįžta į kovos lauką, vis po ilgesnės pertraukos. Mobo žanre tai yra visai suprantama, nes veikėjai nuolat renka patirties taškus ir tobulėja, tačiau pačiame mače tai nevyksta, tad logikos ir džiaugsmo tame nedaug. Užtat yra visas atskiras epic taškų resursas, kuris pasidaro absoliučiai nesvarbus, vos iškvieti paskutinį veikėją. Kiti turintys nelaimės pasirodyti žaidime kariai yra tiesiog paprasti creeps. Ar žaisdamas mobo pagalvoji, kad būtų neblogai creeps statyti pačiam ir tada dar juos valdyti? Nes tai atrodo yra didžiausia Relic svajonė. Kaip ir Company of Heroes 2, kiekvienas iš tavo 20 kovos laukia lakstančių dalinių turi bent po vieną savybę, kurią reikia prižiūrėti. Ir visi tie daliniai gali nudvėsti. Ir nudvės per 5 sekundės nepriežiūros. Ar kada nors norėjai, kad Tactical Marines kosmo desantininkai praėję galbūt dešimtmečius trunkančias treniruotės ir prikaupę patirties per savo tarnavimą Scout, Devastator ir Assault būriuose, būtų paprasčiausias ir nuobodžiausias dalinys, negalintis mesti net granatos, kad jų patobulinimai pakeistų visus ginklus į plazmos šautuvus, arba gautų liepsnosvaidį, kuris neveiks be tavo paraginimo, dar liūdniau pasidaro, kai pradedi gilintis į dalinių aprašymus. Dawn of War 1 turėjo krūvą dalinių tipų, tarp jų Heavy Infantry, kuris tiko beveik visiems Space Marines ir atitiko mūsų lūkesčius. Taip pat prie dalinio buvo parašyta prieš kokius tipus, gerai veikia dabartiniai dalinio ginklai ir taip toliau. Tai buvo nuostabi sistema. Dawn of War 3 dauguma dalinių turi normal šarvus. Taip, tiek šiferio lakštų užpakalį prisidengęs orkas, tiek iš kiečiausio keramito suformuotais jėgos šarvais apsirengęs kosmo desantininkas ir daro normal žalą. Kietesni gali daryti armor piercing ar net true žalą. Visiška simplifikacija, kuri niveliuoja bet kokius skirtumus tarp dalinių, nubraukianti tiek kosmo desantininkų, tiek visų kitų pasirodančių žaidime ypatybės.
Nieko keisto, nes žaidimo kūrėjai yra arba tik viena ausimi girdėję apie 4K, arba tiesiog dėl to nesijaudina. Eldarai, kosminiai elfai yra greita, bet trapi rasė. Stalo žaidime jų Battle Focus savybę leidžia judėti po šaudimo, o Fleet leidžia bėgti toliau. Tad susėdo relik kūrėjai aplink lauželį, padūmojo su savo pre-release exclusive elektroniniam cigaretėm ir vienas galiausiai tarė: sugalvojau, o davai skydai. Ir taip Battle Focus tapo proto skydu, kuris atsikrovinėja greičiausiai prie WebWay portalų, prie tų pačių WebWay portalų ir veikia Fleet, leidžiantis kariams judėti greičiau. Kūrėjai labai stengiasi, bet jiems galiausiai pavyko suplakti žodžius iš 4K su žaidimo savybėmis, kurios yra visiškai su jais nesusijusios. Ir toks visiškai mechaniškas mąstymas apie žaidimą atsispindi visame kame. Gal 10 kompanijos misijų veikia kaip ištesti apmokymai, pavyzdžiui apie Eldarų pastatų perkelimą. Ačiū, nežinojau, nepasinaudojau praeitose misijose. Labai smagu, kad veikėjai žaidime liepia kareiviams stoti arčiau WebWay vartų, kad atsikrautų jų Battle Focus skydas. Tai pagyvina įsitraukimą lygiai taip pat, kaip dalinių patobulinimai, kurie visi pavadinti labai tiesiogiai. Pavyzdžiui, pėstininkų sveikatos patobulinimas. Kitaip nei Dawn of War 1 ar žaidimo sistemos balsas, primenantis, kad pasiektas pėstininkų sveikatos patobulinimas, ar klausiantis, ką planuoji daryti su nauju resursu. Matosi, kad kūrėjai nepagailėjo pastangų, jog įtrauktų mane į 4K ir sukeltų įspūdį, kad aš vadovauju karui ir armijoms, o ne tiesiog žaidžiu žaidimą. Prasta žaidimą. Dawn of War 3 atmeta ir pamiršta beveik visus dalykus, kurie padarė pirmosius Dawn of War ir Company of Heroes tokius nepamirštamus. Interaktyvi priedanga tokios nebėra. Kas nori, kad jų kareiviai galėtų slėptis už aplinkos dalykų, kurie intuityviai atrodo kaip priedanga, vietoje to turime heavy cover. Apskritai aikštelės, kurios užėmus suveikia viduje esantiems daliniams nepramušamą skydą. Tau belieka arba sunaikinti visą aikštelę, kad pradingtų skydas, arba iškviesti specialius prieš priedanginius karius, kad iškrapštytų iš ten priešus. Nėra ir karių kovinės dvasios. Dar kitaip vadinamas morale. Dalinių efektyvumas krenta tik tada, kai juos atakuoja priešas su tam tikru žymekliu. Pavyzdžiui, Cos Slow. Daugiau jokių palūžusių kosmodesantininkų. Nebėra ir mygtuko verčiančio karius automatiškai parbėgti į bazę. Tai būtų per lengva, būtų per mažai micro, per mažai primintų StarCraft, kurį mes irgi norėjome padaryti šalia visos tos MOBA auros. Kita vertus, StarCraft 2 turėjo nuostabią kompaniją, į kurią buvo įdėtas stebinamas kiekis įdirbio, specifinių mechanikų ir geros animacijos. Dawn of War 3 negali pasigirti ne vienu iš tų dalykų. Vietoje žaidimo variklio filmukų, kurie buvo tokie nuostabus Dawn of War 1 ir Company of Heroes, prieš ir po misijos turime po kelias skaidres su įgarsintu dialogu, o ir šis neįtin geras. Kartais tarp misijų pasirodo įspūdingesnės skaidrės, kuriuose Eldaro ketvirtokė skaido knygos atpasakojimą, parašyta tuo pačiu ketvirtokės lygiu. O mechanikos? Kokios dar mechanikos? Tu rinksi veikėjų patirties taškus misijos pabaigoje, už ką jie atrakins tokius niekniekius kaip avatarai, kaukolės ar armijos savybės. Tas kaukolės išleisi, kad atrakintum naujus elitinius dalinius ar armijos savybės. O pastarosios yra kiek patobulintas, Company of Heroes 2 matytas žaismo elementas. Niekam nerūpėjo, kad gali atsidaryti 2% stipresnius kulkosvaidžius, tad Dawn of War gali pasirinkti iš 3 savybių, kurios patobulina dalinius, bet dažniausiai prideda daugiau mikromechanikų. Ir tau, aišku, reikia būti visur vienu metu, nes karių dirbtinis intelektas yra toks dirbtinis, jog jie net nereaguoja, kai juos šaudoma. Jei priešas atakuoja iš toliau, neįsiekia tavo ginklas, tai kariai stovės vienoje vietoje, kol numirs. Dedikuoti artimos kovos kariai iš viso neturi šansų. Juos reikia užpulti, kad jie imtųsi bent kažką daryti. Kito atveju jie nesiims jokių veiksmų, nebent žaidėjas pats juos pajudintų. Tada staiga atsiranda ir noro pulti artimą priešą. Kaip galima taip susimauti su žaidimo programavimu? Kaip galima taip susimauti ir su žaidimo vizualinė puse? Žemėlapiai atrodo gerai, bet visa kita yra liūdna ir nuobodu. Gal ir gerai, kad negali pritraukti kameros prie pat žemės, nes A, tu neturi tam laiko, tavo armija miršta, ir B, ten nėra ką pamatyti. Modeliai nepalieka absoliučiai jokio įspūdžio, o ir artimoje kovoje nėra į ką žiūrėti. Gabriel Angelos viena ranka laikydamas kūjį Godsplitter tiesiog tranko žemę, o aplinkui tykšta į gabalus orkai. Keletas veikėjų turi savybės, kad kažkelinta ataka yra rimtesnė, bet jų animacijos irgi nuobodžios. Paprastai susidūrus trims daliniams kova yra tokia mišrainė ir baigėsi taip greitai, kad net nebūtų ką stebėti. Kam rūpi, kas ten toms skrusdėlytėm darosi.
net tavo vargšės ausys neturi kada pailsėti. Dramatiška ir tragiška meniu muzika nusibosta labai greitai, o jos iškentėti reikia daug, nes meniu teks sėdėti renkantis elitinės bei armijos savybės, taip pat dažant armijas, iš esmės betikslis užsiėmimas su eldarais, nes dauguma jų karių keičiasi tik ant pečiai. Kalbos žaidime yra visos perdėm parašytos simplistiškai ir nuobodžiai, su kuriom siužeto aiškinimo, kurios yra tiesiai iš penktoko orko skaitytų knygų dienorašio. Ir jei Dawn of War turėjo labai įsimintinus dalinių šūkius, šiame žaidime jų daugiausiai negirdėsi, o jei ir girdėsi, tai neatsiminsi, nes juose nėra nieko gero. Warhammer 40K Dawn of War 3 paima prasčiausias MOBA ir StarCraft 2 savybės ir neduoda mums nieko, kas sietų jį su Warhammer 40K ar Dawn of War franšize. Nėra išmokta nei viena gera pamoka, nėra ištobulintas nei vienas anksčiau darytas geras sprendimas. Čia yra vien tik ašaros ir kančia, ir kapitalizuotais žymekliais pripildyti dalinių aprašymai. Čia buvo Žaismo DNR ir mes apžvelgėme Dawn of War 3.